Здорово! Здорово! Taigi, kaip matote, aš vėl kuriu savo naują videoblogą. Ir dauguma man žmonių rašinėja, kad su akiniais aš atrodau patraukliau. Taigi šitą videoblogą aš suksiu su akiniais ant savo akių. Taigi ir šiame videoblogė aš nekėsiu apie vieną šūdą, apie kurį aš norėjau pašikėti jau senai. Bet kaip pirma norėjau pašikėti apie indiškus filmus, nelabai jaučiau didelį susidomėjimą iš jų pasipizdavot. Bet kaip pamačiau, kad tie filmai yra šūdinesni net už mano telefono, kurį aš mėtau sieną. Eik tu nahui. Sulaužiau spintą. Mane paėmė toks nervas. Taigi manau, kad jūs patys norėtumėt pamatyti, apie ką aš šneku. O tie, kurie nesupranto, apie ką aš iš viso šneku, pasižiūrėkit patys. Taigi šitos dėl bajobaškos scenos aš nichuja nesuprantu. Kažkoks pydaras stovi ir drošinė tai lempai, o visi lik miltų priešinio įdėmį į žiūri. Bet pažiūrėjus jų veidus, galima spręsti, apie ką jie galvoja. O dieve, jis taip idealiai drošino tai lempai. Taigi, bet viskas nebuvo taip gerai, kaip aš galvojau. Jis tą lempą išrovė nahui. Bet kas juokingiausia, kad kai jis išrovė tą lempą, visi išsigando ir pradėjo slėptis į mašiną. Va čia tai prikuolas. Nulaužiau ratą. Ai, bet šiaip nahui tie ratą. Aš nesuprantu, ko visi jo tai bijo. Gal jis koks blėt lempų herojus? Šiaip aš nesuprantu, nahui jam tą lempą, jeigu jis kišenė turi pistoletą. Šitoj vietoj tu išis nesuprasi, blėt, kokiais iš čia būdis pasivėjo tą mašiną. Jis paskui tą mašiną bėgo taip, lyg radžių bandytų sugauti arklį. Ką daryt, jei tavęs nemyli niekas, o tu taip visus myli. Ką daryt. Jei jum patinka Edvio vlogai, bet nespaudžia, like. Kas čia, blėt, per nesąmonę? Jis iš tos lempus piso tam čiūvui galvą, o tas čiūvas nuskrido iš šono kaip koks, blėt, lėktuvas. O po to, blėt, paėmė ir užsuko metalinę birką jam į vairą. Jis vos prilėtė tą mašino į orą, pakilo lyg bibys, būtų pamatęs nuogą moterį. Ne, bet šiaip man keista, kad tai yra dar vadinama filmu. Filmai turi būti įdomus, veiksmo, įtraukiantis. Bet blėt, ne tokie, kuriame viskas pakilo į orą nuo kiekvieno prisilietimo. O štai ir prasideda visas įdomumas. Kol jis dar nepribėgo prie tučiuo, jūs pastebėjot, kaip jis išsižiojo. Ką daryt? Kaip tik mano dydžio. Ką daryt? Blėt, aš nelabai suprantu. Tas lempų herojus piso jam į galvą iš viršaus, bet tas kažkokiais jobnotais būdais pakilo į viršų. Man atrodo, šio filmo režisierius prieš kurdamas šitą filmą vakare gerokai prisigėrė. Visą naktį pisosi savo iš šikną, o ryte atsikėlęs klausėsi Rusų Byberio. Bet važiuojame toliau. Eik tu nahui! Taigi šitoje vietoje jis pradėjo gaudyti juodą odį. Beje, ar pastebėjote jo veidą? Man atrodo, iš tokios veido išrašos jis norėjo pasakyti: eik tu nahui, pedofilą, blėt. Taigi, bet toliau nebuvo viskas taip gražu, kaip aš tikėjus. Pizdėc. Aš nežinau, jis rasistas ar ne, bet tai nahui reikėjo trenkti pliuchą. Aš galvojau, jis apsisuks 360 laipsnių, pakels savo bibį į horizonto liniją ir iš kojos jam spirsi gal. Hoja! O dieve, kaip įdomu, kas dabar bus, kokia intriga. Eik tu.
tu nach. Šitame filme vyksta tokie stebuklai, kurie niekada net neįvyko Lietuvoje. Lietuvoje didžiausias stebuklas būtų, jeigu Kubilius apaugtų plaukais, Minetas iš moters pavirstų vyrą ir jeigu Radži nepizintų arklių. Taigi išvada tokia, kad jeigu jūs norite pamatyti tokį šūdą, kuriuo jums dar neteko gyvenimo matyti, siūlau pažiūrėti indiškus filmus. Ai beje, per praeitį savo video blogą aš jums rodžiau savo šiknių. Tai yra ką? Ir jūs visi bandėte atspėti jo vardą. Šiaip dauguma buvo visai arti, o kiti komentarai buvo tokie pradedant nuo Dekatinas, šiknius, padlyza, baigiant Bibys, varškės siruba, gauruotas debesų spenelis. Taigi buvo išties labai linksma skaityti jūsų tokius komentarus, bet tik vienas žmogus atsakė teisingai. Taigi ir mano katino vardas yra Debesėlis. Neplokit na. Taigi dar kaip pastebėjot, savo video blogus aš pradėjau kelti dažniau. Jeigu jūs norite, kad ir toliau taip dažnai kelčiau, spauskite ant šito video like. Taigi dėkui, kad žiūrėt mano šito video blogą. Su jumis buvo Edvinas. Iki. Apipisau, aš dar čia.